Sveiki visi, jūs žiūrit apžvalgų kanalą LY12LT ir šiame video išpakuosim naują siuntinuką. Tai yra siuntinukas iš Banggood internetinės parduotuvės. Aš jį nusipirkau per karantiną, kol buvo Lietuvoje. Nedirbo jokios kirpyklos. Neaišku, kiek tas karantinas būtų tęsęsis. Užsisakiau štai tokia kirpimo mašinėlė. Karantinas jau kaip ir pabaiga, kirpyklos jau dirba, tai šią kirpimo mašinėlę nežinau, ar teks pasinaudoti. Na, manau, nepamaišys. Tai yra Digo BB, tai vienas modelis. Išpakuokim ir pasižiūrėkim iš arčiau. Matom, buvo tokia instrukcija. Instrukcija anglų kalba. Parašyta, kaip naudotis. Taip atrodo viduje viskas. Štai matot, kas sudaro komplektaciją. Tai USB laidas. Manau, tai vienas iš privalumų šiai mašinėlei, kad aš ją galėsiu pasikrauti nuo bet kokio powerbanko. Ir dar vienas dalykas, matom, atėjo akumuliatorius 18650 atskirai. Jis neįdėtas. Tai yra kažkiek atnaujintas mašinėlės modelis. Akumuliatorių galima, kai išsikrauna, bet kada pasikeisti. Štai yra toks dangtelis. Jis čia atsidaro. Įdedam akumuliatorių. Ir naudojam tą mašinėlę. Pažiūrėkime, ar įsijungia, ar veikia. Jeigu akumuliatorius būna išsikrovęs, atsidariau dangtelį, bet kada kitą akumuliatorių įsidėjau. Ir vėl galima naudoti. Na, bet ne kirpykloj dirbu, tai manau, ir su šiuo vienu akumuliatoriu man pilnai jos užteks. Kažin ar labai aš ją intensyviai naudosiu, nes, kaip sakiau, kirpyklos jau atidarytos. Galima kirpyklose apsikirpti, kad akumuliatorių galima išimti ir vėl įstatyti. Šties labai geras sprendimas. Matom, akumuliatorius nėra labai talpus, 1200 mAh. Pilnai įkrovus tokį akumuliatorių, šią mašinėlę galima bus naudotis iki 2 valandų. O akumuliatorius kraunasi iki 3 valandų. Įdomumo dėliai pasižiūrėkim, su kokia įkrova atkeliavo akumuliatorius. Akumuliatorius atkeliavo 3,8 voltais. Pilnai įkrautas toks akumuliatorius būna apie 4,2 volto. Dabar pasižiūrėkim dar dėl įdomumo, kokia šio akumuliatoriaus vidinė varža. Šiek tiek priartinsiu. Na, matom, 51,5 miliomo. Dar vienas dalykas, kas įdomu, tai pasižiūrėkim, kiek jis ima srovės krovimo metu. Krovimo metu ima 0,34-0,35 A srovės. Akumuliatorius nėra vis pilnai įkrautas, tačiau krovimui, matom, nedaug srovės ima. Na, jeigu norim, kad akumuliatorius greit pasikrautų, tai jį įstatom į kokį nors išmanai kroviklį, kaip pavyzdžiui Litokalą Li500 ar kitą, kokį jau ten naudojate. Toks akumuliatorius pasikraus, kad ir per valandą. Pažiūrėkim dar vieną dalyką, kiek jis ima srovės veikimo metu. Rašo, kad tai yra iki 5 W galingumo kirpimo mašinėlė. Pažiūrėsim, kiek srovės jį ima. Na, ima kažkur 0,5 A srovės tik tais. Pažiūrėkim, kiek čia gaunasi vatais. 0,5 kart, na, imkim pilnai krautą akumuliatorių. Tai yra tik tais 2 vatai galingumas. Na, bet tokį testą trumpą atlikau, kas liečia galingumą be apkrovos. Jeigu čia būtų kažkoks pasipriešinimas, greičiausiai imtų daugiau srovės. Taip, dabar pažiūrėkim iš arčiau šią mašinėlę. Čia yra tas jungimo mygtukas. Kai jungiam, čia užsidega mėlynas šviesdėdis. Ir yra du veikimo greičiai. Mažiau apsukų ir daugiau apsukų galim duoti. Taip pat matom, čia reguliuojasi milimetrais kirpimas. Ar tai 2 mm norim palikti plaukų, ar 0,8. Komplekte yra 4 angaliai, tai yra 3 mm angalis, 6 mm angalis, 9 mm angalis ir 12 mm angalis. Na, taip pat toks šepetėlis pavalyti. Pamatuokim dabar dar garsumo lygį, kaip garsiai dirba ši mašinėlė. Matom, dabar kalbu.
kalbu kažkur 63, 68, 65 decibelais. Įjunkim dabar pirmą greičio režimą ir pažiūrėkim, kaip garsiai ši mašinėlė dirba. Pirmo greičio režime buvo 56 decibelai garsumo lygis. Na ir įjunkim antrą greičio režimą. Pirmo greičio lygio 56 decibelai, antru greičio režimu 58 decibelai. Ši mašinėlė tyliau dirba negu kad aš kalbu. Kai aš kalbu, matom, kažkur garso lygis šokinėjo iki 68, na kartais iki 70 decibelų. Tai galim sakyti išties tyli mašinėlė. Na, iš pirmo žvilgsnio atrodo gan kokybiška mašinėlė. Privalumą laikau, kad kraunasi nuo USB ir kad turi galimybę pakeisti bet kada akumuliatorių. Kiek vaikštau į kirpyklas, pastebėjau, kad kirpyklose naudoja firminės tokias visokias mašinėlės su keičiamais akumuliatoriais. Tai tokia mašinėlė, jeigu su jie ten aktyviai dirbti, išties, manau, praverstų, kadangi keičiamas akumuliatorius. Vėliau dar patikrinsiu realią akumuliatoriaus talpą. Su litokalo li 500 įkroviklių. Į komentarą parašysiu, kokia tikra jo reali talpa. Kas dar patiko, kad gan tyliai dirba. Jeigu naudot pirmą greitį, dar tyliau veikia. Antru veikimo greičiu šiek tiek garsiau dirba. Nuorodą į šią mašinėlę paliksiu po video aprašyme, kaip visada. Prenumeruokit mano YouTube kanalą, kas dar to nepadarėt. Visiems ačiū, kad žiūrėjot. Visiems sėkmės. Ir iki kito karto. Iki. Siuntiniai. Pirkimo internetu ypatumai. Pasidaryk pats pamokėlis. Elektronika, IT naujienos, naujienos iš gatvės, parodos renginiai, naujų žaidimų testavimas, transliacijos gyvai ir dar daug įvairos turinio YouTube kanale News247 LT. Prenumeruokite.